Sveikata slypi balanse. Rinkdamiesi subalansuotą mitybą, skaidulų gaukite iš pamėgtos Agotos duonos. Sveiki, čia laida Sveikai ir laimingai. Šiandieną, jeigu mus žiūrėsite iki pat galo, sužinosite, kokius kiaušinius rinktis šventų velykų stalui. Taip pat kokius patiekalus pasigaminti, kad būtų sveiki ir gurmaniški. Taip pat pamatysite ir išmoksite, kaip pasidekoruoti gražiai ir jaukiai šventų velykų stalą. Sveikinu su savo laidos svečiu, Skaidra Kordušienė, be medicinos mokslo daktarė, tinklaraštininkė bei vyr technologė. Sveiki, Skaidra. Labą dieną. Taigi čia matau, kad turi daug įdomių, nepaprastos spalvos vištų kiaušinių, ką dažniausiai galim pamatyti ir parduotuviai arba nusipirkti kaimiškų vadinamų kiaušinių. Taip, visi šie yra kiaušiniai vištų, dedeklių. Matome, kad jų spalvos gali būti absoliučiai skirtingos, tiek žali, tiek tamsiai rudi, tiek balti. Ir praktiškai jų nereikia net marginti velykoms. Sakykit, o ką pasako vis dėlto kaina? Vat kiaušinio, einam parduotuvę ir matom, arba ne tik parduotuvę ir turgelį daug kas perka. Ir matom, to kainų įvairovė iš tikrųjų yra ten nuo 60 gal centų iki 4 eurų gali skirtis ir daugiau, taip? Tai vat ką pasako tai pasirinkime? Na, ekologiški kiaušiniai yra patys brangiausi dėl to, kad jų sąnaudos, kad juos gauti, pačios yra didžiausios. Ir jeigu vištos kiaušinis yra labai pigus, mums iš karto turėtų būti įtarimas, kodėl jis toksai yra pigus. Tarkime, mes čia turime kartu ir pavyzdėlį, tai jeigu kiaušinis yra padėtas vištos dedeklės, kurios yra laikomos ne Europos Sąjungos šalyje, jos dažniausiai yra laikomos narvuose ir, na, iš tikrųjų, tas pigus kiaušinis, jisai turi labai didelę kainą pačiam paukščiui, kuris dažniausiai, aišku, bus užaugintas narve ir bus nepatenkinami jo tie fiziologiniai poreikiai, negalės lakstyti, ištiesti net sparnų, apie ką buvo ir anksčiau kalbėta. Na, aš asmeniškai nesirinku pačių pigiausių kiaušinių vien dėl etinių. Sumetimo, teisingai, aš irgi lygiai taip pat. Ir tik man kartais vat kyla klausimas, ar geriau ekologiški kiaušiniai, ar tie kaimiški naminiai kiaušiniai. Nes irgi tas ekologiškas, tai aš taip suprantu, kad ekologiškas pašaras būtinai turi būti taip. O kaimiški dažniausiai laisvai laikomos tos vištos, maitinamos tų kaimiškų maistų, mes taip įsivaizduojam, kad greičiausiai taip bent tikime tuo. Bet tas vatikėjimas dažniausiai ir pakiša koja. Nereikia labai tikėti. Ekologiškas tai yra tas kiaušinis, kuris turi patvirtinantį tai sertifikatą. Ekologijai yra taikomi tam tikri reikalavimai, turi būti registruotas ekologinis ūkis ir vėlgi ta kaina iškelia būtent tie patvirtinimai. O tas ženklinimas, va, dažnai ant kiaušinių ir pamatom jį ženklinimą, ne? Ir va, tai ką jis simbolizuoja, reiškia? Patys kiaušiniai yra skirstomi į dvi klases. A ir B klasė. Taip. Tai parduotuvėse nenusipirksite B klasės kiaušinių, tuo tarpu A klasės kiaušinis kiekvienas, jeigu tai yra, na, A klasės kiaušinis, jisai turi būti nesutrūkęs, nesuskilęs, negali būti kažkokiu tai kraujo krešuliukų, na, yra tam tikri reikalavimai. Taip. Ir tokie į prekybą negali patekti. Dydis tai priklauso tiesiog, na, didelis, mažas, vėlgi yra tie reikalavimai. Kas labai svarbu, ką norėčiau atkreipti dėmesį. Tai. Ant kiekvienos kiaušinių pakuotės būna pažymėtas pakavimo adresas, tam tikras registracijos numeris, tai. Bet visą laiką atsidarykit ir pasižiūrėkit, kas parašyta ant paties kiaušinio. Nes ant paties kiaušinio pirmas numeriukas tai bus nulis. Tai tarkim, kad tai yra augintas ekologiškai, vienetukas, kad tai yra laisvai laikomų vištų kiaušiniai. Paskui yra pažymėta šalis. Labai dažnai būna kiaušiniai supakuojami vienoj šaly, o pati kiaušinių kilmė yra kita šalis. Tarkim, supakuota bus Latvijoje,
o kiaušinių kilmė bus, na, tarkim, Lenkija arba dažniausiai Ukraina. O į dydį, sakėkit, dažnai pastebiu, S, M, L, XL, ar dydis vat, parodo kažką irgi ten, aišku, vat, kiaušinio pats dydis, bet kokį vat, sveikatai palankiau pasirinkti kiaušinį, vat, tą dydį, ar yra vat, natūralesnis? Tas? Nemanyčiau, kad tai turėtų kažkokią didelę reikšmę. Dažniausia tiesiog yra jaunų vištaičių, pradedančių dėti, kiaušiniai mažesni. Sakykit, o kas lemia kiaušinio skonį? Aš esu girdėjus, kad būna įvairių skonių kiaušiniai ir esu išbandžius netgi tą variantą. Kiaušinio skonis tiesiogiai priklauso ir nuo vištos dedeklės, ta prasme, tai ką jinai lesa, ir netgi trynio spalva priklauso nuo to, ką jinai lesa. Dažniausia kaimiški mūsų gaunami kiaušiniai, tai. Valgom, mes sakom, na, iš karto iš skonio pajusi, kad tai yra kaimiškas kiaušinis, bet jisai yra geresnis negu tas, kuris iš paukštyno. Tai yra tiesiog dėl to, kad, na, višta, jinai laisvai besi trainiodama po pievą, jinai prisirenka visokiausių kartu ir žolelių, kurios turi eterinių aliejų, ir tai tą duoda tokį skonį pačiam kiaušiniui suteikia. Lygiai taip pat noriu pasakyti, kad višta yra visalėsi. Tai reiškia, kad jinai gali lesti ir grūdus, gali jinai pasičiupti ir kažkokį slieką, bet jinai taip pat gali, na, ir patvarkyti šunų maistą, jeigu jinai tik tai jį pasieks, ar net, tarkim, žuvį. Žuvies skonis, ne, kiaušinė. Beje, labai įdomu, kad būtent taip, pavyzdžiui, rytų Azijos šalyse labai yra populiaru, na, toksai kaip ir funkcinis produktas, jie ieško kažkokių tai išskirtinių ir, tarkim, lesina papildomai žuvų miltais, kad būtent kiaušiniui suteikti žuvies skonį. Tuo tarpu pas mus Lietuvoje, jeigu tai bus kažkoksai žuvies prieskonis, jau bus skonio įda. Kas įdomu dar apie kiaušinio trynį kalbant, tai vėlgi, tas trinys priklauso nuo pačios vištos veislės savybių, bet lygiai taip pat priklauso nuo lesalo. Jeigu ją lesinsime morkomis, jeigu jinai gaus žolės, tai bus tas trinys ryškiai geltonesnis. Nors vėlgi gali tos pačios vištos lesti tą patį, bet jų trinys bus skirtingas, nes tai yra jau genetika. Tai vis dėlto, kokius kiaušinius patartumėt pasirinkti velykų stalui? Velykų stalui patarčiau pasirinkti šviežius kiaušinius pirmiausia, nors mokslininkai nustatė, kad patys skaniausi kiaušiniai yra padėti penktą dieną. Po dėjimo penktą dieną. Taip pat labai, jeigu bus šviežias kiaušinis, tai iš mūsų, kaip sakoma, džiaugsmingų pusryčių gali gauti svargo vakarienę, dėl to, kad toks kiaušinis, labai šviežias kiaušinis, sunkiai lups. Tai aš tą pastebiu ir vaikai sako, mama, ateikiau nuluptą kiaušinį. Tai va, o dar kalbant, tai aš ko gero rinkčiausi kuo mažesnį kiaušinuką, dėl to, kad jisai yra gražesnis ir tikrai bus padėtas, sakysim, na, pradedančios dėti vištaitės, vadinasi, bus labai gerai susiformavęs lukštas, nes jau vyresnės vištos dedeklės kiaušinis, jisai, na, kadangi jos dislumas labai didelis, tas lukštas nespėja taip susiformuoti, tai aš jau norėčiau būti ta nugalėtoja, kai daušiu. Tai ką, žinosim, kokis kiaušinis pasirinkti mūsų velykų stalui. Ačiū, labai buvo tikrai naudinga ir labai informatyvi informacija, kurią pritaikysim mūsų kasdieniniame gyvenime ir švenčių stalui. Ačiū. Dėkui. Laidos svečias Rokas Galvonas, virtuvės šefas. Rokai, artėja velykos, taip, nuostabi šventė, ir aš labai norėčiau, kad tu papasakotum, ką gi mums ant tų velykų stalo pasikaminti, kad būtų skanu ir gurmaniška. Šiandien aš noriu parodyti keletą labai paprastų, nes žinoma, visi mes esam skubantis, lekiantis, bėgantis ir tikrai neturime laiko ilgai stovėti virtuvėje, tai parodysiu kelis paprastus receptus, kaip pasigaminti gardžius patiekalus. Ir žinoma, parodysiu, kaip pasigaminti kiaušinių padažą, sveiką, be majonezo. Labai gerai. Tam, kad būtų skaniau valgyti tuos mūsų kiaušinius. Kas nelabai mėgsta, tikrai kiaušiniai bus labai skanus. Tai turiu graikiško jogurto, graikiško jogurtą geriausia pasirinkti, kad jisai būtų kietas, saulėje džiovinti pomidorai, karis, truputėlį agurkėlių, kaparėliai, paprikos smilteliai ir maltas česnakas. Tai ką, pradėsim? Taip. O
O jogurto, kokį tu čia kiekį pasiėmęs? Maždaug pusę litro maždaug, ar 300 ml? Apie 300-400 gramų. Mm-hmm. Tai turiu saulėje džiovintų pomidorų. Aš iš tikrųjų, saulėje džiovinti pomidorai ir kaparėliai visada vienas tarp kitro labai gera. Tobulas derinys. Karį galite keisti ciberžolę, nes iš tikrųjų tai daugiau yra karis dėl skonio, o ciberžolė jau būtų dėl spalvos, jeigu kario nemėgstat. Paprikos milteliai, jeigu turit rūkytų paprikos miltelių, tai bus patiekalas nuostabus ir dar paslaptingas toks dūmo skonis. Česnakas ir agurkėliai, sutvarkavau vieną agurką. Žinoma, tikrai dėsime truputėlį druskos. Jeigu turite šviežių žalumynų, tikrai galite įdėti ir bus tik skaniau ir gardžiau. Žalumynai visada, juk pavasarį žalumynų dabar reikia kuo daugiau. Tai Rokai, dabar išduok, kur tą padažą galim naudoti mes? Tai pagrindinis panaudojimas šioj vietoj tai yra kiaušiniams, bet taip pat tikrai prie vištienos galite dėtis, taip pat prie įvairių kitų mėsos, bet ne, gal daugiau prie šaltų patiekalų, nes jau prie karštų patiekalų šalti padažai nelabai dedasi. Tai dar truputėlį dėjau paprastų juodų pipirų ir viskas. Ir viską tiesiog išmaišau. Greitai. Tai matot, porą minučių ir jūsų kiaušinių padažas yra paruoštas. Aš visada receptuose stengiuosi naudoti tokius produktus, ką žmonės gali rasti lengvai, kad nereiktų ieškoti specializuotose parduotuvėse. Tai kaip mato, čia visi ingredientai yra pažįstami, visi artimi, na, o jogurto pakeitimas majonezu tikrai nėra didžiulė paslaptis ir visi tą daro. Tai ką, mūsų padažiukas yra paruoštas, paskui galėsim jį patiekti prie kiaušinių ir dabar keliaujam prie kitų dviejų patiekalų. Tai kaip matot, čia yra jau paruošta silkė, tai yra tiesiog silkės patiekimas kitaip, na, kad žmonės nekeptų tik tai silkė su svogūnėliais, morkom. Taip. Kad galima kažkaip patiekti truputėlį gaiviau. Na, norėjau patiekti, kad lėkštė atrodytų tikrai labai pavasariškai, gaiviai, šviežiai. Na, o kitas salotas pasigaminsim su oboliu ir prie jų parodysiu, kaip pasidaryti labai paprastą, greitą, bet tokį padažą, kuris nukelia prie jūros. Labai gerai. Į tolimuosius Maldyvus. Dabar jau labai trūksta. Taip, dabar mums trūksta saulės. Na, tai bent jau virtuvėje tikrai galime keliauti. Gerai, pabandom tada pasigaminti, nes iš ties skamba labai viliojančiai. O šitas salotas, vat, kaip pagaminai su silkė, taip silkiai daug omega, mes kaip žinom, čia daug daržovės, skaidulų, viskas sveika tobulai. Ar mes kokį dar padažą čia irgi galim dėti? Žinoma, mes panaudosime tą patį padažą. Ką aš nepaminėjau, kad aš į šias salotas dėsiu kviečių želmenų. Tai iš tikrųjų pavasarį, kai tik tai... truputėlį jau pradeda čiulbėti paukšteliai, man iš karto į salotas norisi dėti kviečių želmenis, nes man jie visada šaukia tokį patį ankstyvą pavasarį. Ir tiesiog ant velykinio stalo, tai aš manau, kad yra būtina. Ir kiekviena šventė mano šeimoje velykų būna su panašiom salotom. Na, obolys, visada renkuosi tą obolį, kuris yra kietas ir žalias salotoms. Jeigu salotų greitai nevalgysite, galite truputėlį obolį apšlakstyti citrinų sultim, kad jisai nepajoduotų. Jeigu dar lauksite savo šeimos narių, nes svečių šiemet negalima. Taip, tai obolis supjaustam skiltelėmis, taip, arba taip. Galime ir labiau pasmulginti kubeliais, kaip jisai mėgstame. Čia jau priklauso. Čia jau improvizacija. Aš iš tikrųjų manau, kad kiekvienas velykų stalas ar šventės stalas reikia truputėlį tik improvizacijos ir nebijoti eksperimentuoti. O tikrai galime surasti įvairių paprastų produktų, iš kurių galim pasigaminti labai gardžius patiekalus. Taip, tai kaip matot, kelios minutės sumečiau mūsų salotėlės į lėkštę. Viskas atrodo labai gaiviai ir šviežiai ir aš tiesiog uždėsiu dar keletą smidrų, bet jų niekur neapvirsiu, niekur kitaip neapdorosiu termiškai, nes aš visiškai mėgstu smidrus valgyti ir šviežius. O jau smidras ir kviečių želmenys pavasarį tikrai reikia, kad tai jau pavasaris iš toli. Tai va, tai aš manau, kad dar vienas naujas toks netikė dalykas, eksperimentas bus paragauti puikų patiekalą žalę. Ir dar turiu keletą kaliaropių, tai kadangi kaliaropės irgi tikrai yra labai sveikas ir mūsų lietuvių labai mažai naudojamas produktas. Tai ką, salotėlės mūsų padarytos tiek su silke, tiek su daržovėmis ir vaisiais ir dabar keliauju prie padažo. Tai padažas yra labai paprastas, turiu citrinos sulčių. Kodėl aš sakiau, kad keliausime toli ten, kur šilta? Dėl to, kad dedu terijakio padažo, tai visko yra... po keli šaukštus. Tai jau čia bus kažkas su saldu. Taip, taip, taip. Taip pat dedu truputėlį balzamiko. Tiršta, taip. Taip, kremo. Keletą šaukštelių garstyčių, tai visiems
pažįstamas padažiukas, bet dar pabaigoje įdėsim tokį truputėlį kitokį aliejų. Taip pat įdedu Provanso žolelių mišinio arba jūsų mėgstamo žolelių mišinio ir keletą šaukštų medaus. Tai tikrai bus ir saldu, ir biškį rūkštu. Ko betrūktų? Taip, ir turiu avokado aliejų, tai aš iš tikrųjų ne per seniausiai jį atradau, nors jau tikrai visi daug kas senai jį naudoja, bet aš kažkaip labai jį pamėgau pilti į padažus. Jeigu neturite avokado aliejus, tikrai be problemų tiks ir kitoks jūsų turimas aliejus. Tyras alyvuogių aliejus, žinoma, taip, puikiausia, riešutų kažkoks aliejus. Riešutų aliejai tikrai labai salotams yra skanu ir dar ančių salotų, jeigu uždėsit truputėlį kepintų riešutų ar sėklų, tikrai salotos bus dar gardesnės. Tai ką, padažiuką tiesiog išmaišau, tiesiog su šaukštu dabar pašlakstysiu ir jūsų gardžios salotos, kurios, kaip ir minėjau, nukels jūs į tolimuosius kraštus, ten kur šilta ir gera, bus paruoštos. Ir spalva dar kita žaismingai sužaidžia tose salotose. Jeigu dar keletą sėklų užbarstysite, bus iš vis puiku. Na va, ir silkė svarbiausia. Tikrai, aš manau, kad nei vienas lietuvis neįsivaizduoja savo stalo be silkės. Tai šiemet rekomenduoju pasigaminti ir kitokią truputėlį silkę, kad jinai būtų, na, tikrai išskirtinė ir sovietinis. Ir dar gaivi. Tai ačiū Rokai už nuostabius receptus, tikrai išnaudosime šių metų Velykų stalui ir pasigavinsim nuostabų padažą salotas ir žinoma gaivę silkę. Ačiū tau. Ačiū labai, kad pasikvietėt, žinoma, o žiūrovams linkiu labai gardžių ir gurmaniškų kaip virtuvės šefas Velykų. Iki pasimatymo. Ačiū. Laidos svečias Inesa Borkovska, floristė. Sveiki. Labą dieną, Inesa. Matau, čia turit labai gražų stalą, įspūdingai papuošta, daug gėlių, bet svarbiausia, žinot, kas man labiausiai nustebina, kad šitas stalas arti ir mūsų gamtos. Samanos, kačiukai, tai ką galima paprastai surasti, kur pas mus, taip pasivaikščioja. Gal ne tokių gražių, bet tikrai neblogai. Tai kaip, papasakokit mums, kaip pasipuošti mums tą gražų Velykų stalą? Pradėkim gal nuo pačios idėjos, o idėja tai Velykos, ne, šventės idėja Velykos, o tai reiškia, kad kvepia gamta. Bundanti gamta diktuoja mums ne tik tai spalvas, bet ir simbolius. Gamta mums dovanoja tikrai labai daug gražių simbolių, gražių dalykų, gražių dekoro elementų. Bet jeigu mes kalbam, tarkim, apie tos tokius tikras gamtinės medžiagas, tai idėja, jų negalima rauti, jų negalima skinti. Pamatot, aš galvojau, žinokit, kad samanas galėsi vat nuo akmenuko gražiai nusimti, pasipuošti stalą. Deja, galima tik tai, gal pasakysiu taip paprastai, sutvarkyti mišką nuo nulūžusių šakų, nuo kažkokių, nežinau, žievių medžių ir taip toliau. Bet jeigu mes norim jau taip gausiai turėti samanų ar kažkokių kitų, nežinau, šakų, tai geriausia kreiptis į specialistus, į floristinės parduotuvės, į gėlių salonus. Kartais būna taip, kad mes tų gėlių ir negalim labai daug prisipirkti. Ar galim kukliau kažkaip pasipuošti? Ką galėtume panaudoti vat, ir šiuo sezonu, netgi, kaip jūs sakote, atėjus į parduotuvę, nusipirkti ir pasipuošti gražiai šventiškai stalą. Bet aš pastebėjau, kad net tokia mažas simbolis yra gėlyčių šakelės pridėtas prie servetėlių, prie lėkštutės maža vazelė, kur į tie patys kačiukai panaudoti, tai vat, kuo mes galėtume vat, paprasčiau pasipuošti, pavyzdžiui, labai neišlaidaujant. Ką mes galim kukliau padaryti ir ką mes galim, sakykim, net ne kukliau, o gal taupiau? Taupiau. Tai visada mes turim namuose kažkur paslėptų krištolinių vazelių, krištolinių taurių, mažų indelių, kur mes kaupiam, kiekvienais metais bėgam į prekybos centrus, perkam dar daugiau ir tada mus gaunasi taip, kad mes visiškai nemokam pasinaudoti būtent tais daiktais, ką mes turim namuose paslėpę spintose. Tai reikia tiesiog ištraukti,
įkelti naujai, ne, kaip ir čia. Pavyzdžiui, mes matom krištolinės taurės paserveruotas ir tas pačias taurės mes matom pamerktas gėlės ir net jeigu nepasakyčiau, tikriausiai nieks ir nepastebėtų. Tikrai taip, o atrodo nuostabiai ir prabangiai ir gražiai, bet tiesiog reiškia, reikia pasieškoti ne tik gamtoje, tarkim, surasti kačiukų, taip, ar šiaip medžių šakelių, kokie pumpurai, kada prasideda išsprogti, pasinaudoti jūsų patarimais dėl vazelių ir gražiai pasipuošti šventų velykų stalą. Taip, tai vienas momentas, tai be abejo dekoro elementai, tai vazelės, detalės, o kitas tai yra mūsų gyvi augalai, mūsų medžiagos gyvos gėlės. Dar gal norėčiau paminėti ir apie spalvas, nes mes matom labai ryškiai ir pavasario šventė velykų neša ne tik simbolius, tarkim margučius, ten zuikučius ir taip toliau, bet neša dar savo ir spalvas. Reikia nepamiršti, kad pavasaris turi labai ryškias spalvas. Atbundančias gamtos. Taip. Ir būtinai švarias ir šiltas spalvas. Jeigu mes kalbam, pavyzdžiui, apie tą pačią baltą spalvą, tai tarkim, jinai turėtų būti ne sniego baltumo, o tarkim, pieno baltumo, ne? Nešti tą šiltą temperatūrą. Tai ačiū, Inesa, labai, iš ties labai gražių ir naudingų patarimų jūs mums čia davėt, kaip pasipuošti savo velykų stalą, ką galima rasti gamtoje, ką galima rasti namų virtuvėje ar buityje, taip, ir kuom galima dar pagražinti. Tai ačiū jums ir lauksime kitų kartų. Laidos svečias Snieguolė Šablinskinė, produktų vystymo vadovė Baltijos šalims, Vilniaus duonos atstovė, taip? Labadiena. Labadiena. Sakykit, turim labai gražų stalą ir kaip jau būtų, bet šventų velykų stalas be duonos, kaip ir kitos šventės, sunkiai įsivaizduojamas, man atrodo. Taip, kadangi duona yra kasdieninis produktas, o sakyčiau, tokių didžiųjų švenčių proga kaip velykos, tai duona kaip ir kiaušinis, tai yra tie simboliai, kurie sujungia šeimos narius prie vieno stalo. Pritariu, žinokit, pas mus irgi duona, tai tas visada patiekalas, produktas, kuris turi būti namuose ar iškepta ar nusipirkta. Dažnai mes einam parduotuvę ir perkame duoną, taip, ir atsiverčiam, pradedam skaityti etiketės, o ten randam visko ir kartais net nesuprantam, kas ten parašyta. Kaip dabar patarkit mums išsirinkti skanę, sveikesnę, natūralesnę duoną ir kad jinai mūsų būtinai pagardintų stalą? Žiūrėdami į etiketę, turėtume atrasti kuo trumpesnę ingredientų eilutę. Tai bus natūraliau, reiškia. Taip, tai kuo mažiau sudedamųjų dalių, tuo produktas yra natūralesnis. O sakykit, tos e-raidės visą laiką turi gąsdinti ar nebūtinai? Aš sakyčiau, kad dėl tų e-raidžių, tai turbūt reikėtų visiems labai susimastyti ir pagalvoti, kad mes su daugeliu jų jau gyvenam labai senai. Sakykime vėlgi, ta pati sodos rūgštis, kepimo milteliai. Taip. Tai yra tos žaliavos, kurias mūsų močiutės naudojo, kur naudojo mūsų mamos ir naudoja mes. Tai tiesiog tos žaliavos įgavo tarptautinį žymėjimą, e-raidę. O kas liečia skaidulas? Pati girdėjau ir žinau, kad sveikoje mityboje labai daug tų skaidulų mes stengiamės naudoti. Ir pastebėjau, kad nemažai duonos jau yra ir su skaidulom. Kaip jūs rekomenduotumėt? Taip. Kuo jinai skiriasi, pavyzdžiui, nuo paprastos duonos? Visose duonose, tiek šviesesniai, tiek tamsesniai, skaidulų visada yra. Nes skaidulas tai yra angliavandeniai, tai yra ta ląsteliena, kuri pareina su pagrindinė žaliava, tai yra miltais. Aš nekalbu apie tas kitas skaidulas, kuris sudedam pridėtiniu būdu. Tai yra sėklos, grūdai, džiovinti vaisiai. Tai yra, mes tiesiog užauginam tą skaidulų kiekį pačiam produkte. Bet kuo miltas yra mažiau valytas, sakykim, ruginis miltas, recit ten būtų viso grūdo, jisai turi daugiau skaidulų. Taip, tai vat aš manau ir kitas klausimas buvo, vat ką jūs galvojate, pilno grūdo duona ir nepilno grūdo duona? Taip, šitoj vietoj siūlyčiau rinktis tą vadinamą viso grūdo dalių duoną, bet tos žaliavos sudėdamųjų eilutėje turėtų būti pirmoje vietoje. Kitas dalykas yra dar tokia padedanti vartotojui susigaudyti energinės vertės lentelę. Joje yra prirašyta skaičių,
Ir vienas iš tų eilutės, reiškia, rodmenų, tai yra skaidulinės medžiagos. Taip. Ir jeigu tų skaidulinių medžiagų yra iki 3 gramų, tai duona, nu, su jie viskas yra gerai, bet gal reikėtų paieškoti tos, kuri yra virš 3 gramų. Taip. Nes jeigu duonoje yra skaidulinių medžiagų nuo 3 gramų ir truputėlį daugiau, tai yra skaidulinių medžiagų šaltinis. Tai ačiū Jums šiandieną už tokias informatyves ir naudingas žinias. Ir tikrai bėgsim parduotuvę, pasižiūrėsim etiketę ir išsirinksim skaniausią duoną ant mūsų švento Velykų stalo. Linkiu visiems, kad duona būtų skalsi. Ir kad ant kiekvieno stalo jis būtų. Ačiū Jums. Iki. Dėkui. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Susitiksime po savaitės. Gražių šventų Velykų. Būkite sveiki ir laimingi. Sveikata slypi balanse. Rinkdamiesi subalansuotą mitybą, skaidulų gaukite iš pamėgtos agotos duonos.